Sveiki mūsų mėly žiūrovai, šiandien laidoje aš norėčiau jums pristatyti žmonės, kurie domėsi ne tik tai šunims, bet ir kaip ir žmonės normaliai domėsi vienas kitu. Ir tai yra bendruomenė žmonių, kurie Šiauliuose susirenka ir bendrauja, dalinasi įspūdžiais. Ir šiandien vyksta kažkokia įdomi akcija. Tiesą sakant, aš iki galo dar nesuprantu, kas čia yra, bet norėčiau, kad jūs man paaiškintumėt anksčiau ir tiesiog prisistatytumėt, o vėliau mes dar šiek tiek pakalbėsim apie kai kuriuos įdomius mums visus dominančius dalykus. Gerai, aš esu Darius, mūsų akcija yra Šiaulių universiteto studentų akcija, kuri yra prevencinė tokia, kad šunų augintojus paprotinti, kad yra ne tik tais jie ir jų šuniukai, bet yra ir dar aplinkiniai žmonės, kurie vaikšto ten pat, kur ir šuniukai ir gali netyčia įminti į tai, ką padaro šuniukai. Tai va tokia mūsų ir yra akcijos esmė, kad šunų augintojai susiprastų ir susirinktų visus kakučius, kuriuos padaro jų augintiniai. Sakykime, jūs akcentuojate tokį dalyką, kaip tik tai, sakykime, išmatų, ekskrementų valymą ir kad būtų patiems švariau. O dabar aš šiaip norėčiau žiūrėti, kokį šunį pats laikot ir, reiškia, kada jūs čia susirinkat, kad mūsų žiūrovai galėtų sekmanį gal prisijungti prie jūsų ir ateit čia pabūt kartu, padalyvauti ir šunis pamokyti? Iš tikrųjų, gal yra ne visai taip. Čia yra vienkartinė akcija ir mes ją siekiame tiesiog, vėl kaip ir minėjau, šiek tiek sąmoningumo išmokyti tuos šunų augintojus. Aš pats asmeniškai neturiu jokio šuniuko. Aš auginu katę, tai ta katė į lauką neina, tai man šita problema kaip ir tik aš iš vienos pusės ją matau, kaip tas šunų neaugintojas. Supratau, tai reiškia, problemos yra šiek tiek platesnės. Aš ką ir norėjau, sakykime, taip išprovokuoti, nes matau, kad šiandien čia nelabai daug yra žmonių susirinkusių su šunim. Vienas kitas žmogus atėjo pasižiūrėti, kas čia vyksta. Jūs leidot balionus, jūs turit apsirengę kažkokius kostiumus. Žmonės, aišku, vaikšto, žiūri pro šalį, žvalgosi, bet nematau žmonių, kurie ateitų čia kartu su jumis bendrauti. Aš tai todėl galvojau, kad jūs esat kaip ir šunų augintojai, bet kadangi taip nėra, reiškia, kaip jūs galvojate aplamai ir vertinate tą situaciją, kad Šiauliuose yra labai mažai šunų vedžiojimo aikštelių, kaip padaryta. Vat, čia mes matom vieną aikštelę, jeigu paprašysim operatorius, gal mums parodys, tai yra aptvaras, kurio šunys vedžiojami, bet žmonės, kurie gyvena, reiškia, už kilometro ar už, ten, sakykime, netgi ir daugiau, ir jiems daikyti tos aikštelės, sakykime, nėra tokių galimybių. Kaip jūs vertinat aplamai tas vedžiojimo aikšteles ir kas ten vyksta juose? Tai tos vedžiojimo aikštelės yra labai geras dalykas, tik jos jų greičiausiai yra per mažai ir jos yra per mažos, nes, tokioje aikštelėje, vat kaip čia, tai gal nelabai ten ir sutilptų tie visi šuniukai. Keli šunis, vienas, jeigu agresyvesnis atsirastų, tai jie ten paskui problemas ir šeimininkam ir šunim turėtų būti. Tai va teisingai. Tai gal iš tikrųjų čia nereikėtų tų šunų uždaryti į kažkokias aikšteles ar jų izoliuoti kažkaip. Tiesiog, jeigu tas šuo su antsnukiu, jis gali vaikščioti tarp žmonių, taigi šunis ir yra žmonių draugai. Tik tai susirinkti tos kakučius reikia po visko. Kad... Vienu žodžiu, žmogus, mėly žiūrovai, neturėtų būti spraustas į aptvarą ir kartu su savo augintiniu, o turėtų tiesiog neš pilną atsakomybę už tai, ką jo šuo gali padaryti. Reiškia, tai pridedant nuo įkandimo ar išgazdinimo žmogaus ir baigiant tuo, kad jis vis dėlto daro gamtinius reikalus ir tuos dalykus reikėtų patiems jau susirinkti. Visiškai teisingai. O kas turėtų vis dėlto kontroliuoti visus dalykus? Nes jeigu mes išeisim kiekvieną sekmadienį baltai apsirengę ir paleisim balioną į viršų, nemanau, kad žmonės kas pasijuoks tik tai ir nemanau, kad tai bus labai didelė veiksmė. Iš tikrųjų, turėtų būti kažkokias kontroliuojančias instancijas, kurios vis dėlto padėtų žmonėms švariau, tvarkingiau ir atsakingiau žiūrėti visais tuos reikalus. Aš nemanau, kad kontroliuojančias instancijas čia kažką pakeistų, nes viskas yra žmonių galvose. Reikia keisti mąstymą. Vat tokios akcijos kaip šita, kuri yra draugiška. Mes nieko nebaudžiam, nieko negaudom ir niekam negrumojam kumščiais. Mes tiesiog rodom, kad galima viską daryti šiek tiek kitaip. Čia daug labai nereikia, reikia tik, kad šuniuko augintojas įsidėtų maišelį į kišenę prieš išeidamas ir viskas. Nu, sakykim, jeigu mes kalbam taip, apavai savo laidose aš stengiuosi žmonėm parodyti realybę, kas vyksta iš tikrųjų gyvenime. Taip, tokias vienkartinės akcijos ar dar kažkas, bet kaip reikėtų išspręsti tokias problemas, kada iš tikrųjų mes ten galim tuos ir kakučius susirinkti, reiškia, ir tą maišelį turėti, gal galia nusipirkę, bet vis dėlto tie eksperimentai neturėtų būti išmetami kažkur, kad tu jų neprasneši į namo, jeigu tu jį išmesi į savo namo šiukšlių kibirą, po to išmesi į konteinerį, taigi vėl bus lygiai tas pats. Turėtų būti atskiri kažkokie tai konteineriai, turbūt, kad žmonės galėtų
reiškia, kur dėti visas tos dalykus, reiškia. Jūs dabar tai mačiau, paleidot su balionais į maišelį į gatvę, o tai iš tikrųjų kaip turėtų būti. Tai tas paleidimas maišelio į orą su kakučiu, jis yra toks simbolinis dalykas, mes tiesiog parodom šunų augintojams, ką jie daro, palikdami kakučius čia, kur bėgioja vaikai ir taip toliau. Tai vat lygiai tas pats yra paleisti orą ir neaišku, kuris nukris. Nu, tai aš, tai čia buvo, aš netame. Taip bijau, kad auklėjant mūsų žmonės televizijos būdu, reiškia, kada viskas vyksta, tai žinot, gali būti taip, kad dabar žmonės pasipirks balionų ir paleis visi tos kakučius į orą. Tai ir gerai, ir atkreips dėmesį bent jau. Gal tada bent jau kažkas tai vyktų iš tikrųjų. Nu, tai ką, aš nežinau, ačiū labai jums už tai, kad jūs ką darot. Šiandien dalis buvo ir jumoro, reiškia, geros nuotaikos, ir saulė, ir sniegas, ir jūs ant sniego gerai matote su tai savo rašais galim parodyti. Turit kažkokį va, amblevą? Ar turėjo būti? Va, tyra, nieks nenumėtė, viskas aišku čia, kas vyksta. Mes tikrai turim, reiškia, labai atsakingai žiūrėti tai, ką mes darom, kaip mes gyvenam. O toliau mes pabandysim su keliais šunų augintojais pasikalbėti apie tas problemas, kurios iš tikrųjų mus domina. Ar žinai, kokia čia akcija? Taip. Kokia? Čia reikia surinkti tą šunų. Jo, nes, nu tai, nu žodžiu, reikia surinkti. Tai, ką šunus padarė. Ir už tai šuniukas būna apdovanojamas? Nu, sausai nudada. Nes jeigu čia visi nesurinktų, tai nu, būtų labai nešvaru ir negražu. O tu žinai, kaip reikia surinkti? Nu, yra tam tikri maišeliai. Kai šuniukas atlieka tą reikalą, tai tada reikia paimti. Ir kur padėti? Išmest. Tada neštis iki namų ir išmest. Arba šiaip iš šiukšliadėžę kur nors. Aha. Labai malonu, kad jaunimas kažkur tai kovoja, tegu tik daugiau informacijos ar būtų kažkokie tai į kiemus telefono numeris, kad kur žmonės galėtų galbūt tuo sudrausmintų, kad gali kiekvienas paskambinti. Arba ateiti kiemus ryte ir pasižiūrėti, kaip šuo vaikšto ir ką daro. Vaikai po to patys skverą laksto. Jūs manot, kad studentai šitą akciją suorganizavo labai laiku? Labai laiku, kol pavasario dar nėra, bet ir dabar va, ant sniego pilna ir pavasarį bus, aš pati savo kiemą valau, paskui išėjus, nu nemalonu, galvoju, gal kas nors nebeves, kadangi nugrėbiau, bet vis tiek tas pats. Ką jūs čia sumastėt? Tiesiog pavasaris laukia, aktuali problema. Šiandien gražu, šiandien sniegas, bet sniego nutirpus mes tikrai pamatysim visai kitokį vaizdą. Tai tas vaizdas, kuris mūsų laukia, mūsų labai ir paskatino. Tai šiandien tikimės, kad tiesiog visi mūsų išvydę, turintys gyvūnus, tiesiog pamatys, kad visgi reikia ne tik mylėti, bet ir mylėti, ne tik savo gyvūną mylėti, bet ir mylėti aplinkinius, kaimynus ir gal galę save, nes išmatos tikrai niekam nekelia malonumą. Ir ką jūs raginat padaryti paprasčiausiai? Tiesiog išeinant su gyvūnu pasiimti ir maišelį. Labai paprasta. Išeinu, gyvūnas pavaikščioja, pasiemu maišelį, susirenku, ką jis padaro ir visi mes esam tiesiog patenkinti. Gal žulų, bet šitas įžulumas yra simboliškas, todėl kad visi, kurie turi gyvūnus ir išeina su tais gyvūnais į lauką ir kaip jau minėjau, nesusirenka išmatų, tai yra taip pat įžulų, aplinkinių atžvilgių. Ir mūsų tai yra tik simboliškai. Ir ką tas į orą pakeltas kakutis simbolizuos? Kad jis gali nutupti bet kur. Lygiai taip pat kaip ir žmogus, kuris nesusirenka, jis nežino, kas į jo palikto gyvūno išmatas įlips. Jis pats, vaikas, bet kas. Mes norime, kad ne tik šio miesto gyventojai pamastytų, kad reikia ir gerbti ne tik savo šunelį, bet ir kitus gyventojus, vaikučius mūsų miesto. Bet mes norime ir kad gal netgi
galvojame, kad yra opi problema visai šaliai, šalies miestų problema, kad galėtų visi tiesiog pamastyti. Mes siekiame juos paskatinti. Būkime draugiški, tolerantiški visiems, mylėkime savo augintinį, gerbkime aplinkinius ir šypsosimės visi vieni kitiems. Nebus jokių problemų, rūpesčių ar tiesiog nemalonios savijotas dėl įminto va šito kakučio. Ir žiūrint į jūsų akciją, panašu, kad išlaidų turėjot ir gan tokių, na, ne vien simboliškų. Kas jūs finansuoja ir kiek išleidot pinigėlių šitai akcijai? Mes tiesiog, mūsų niekas nefinansuoja, mes finansuojame save patys, mes patys dalinomės išlaidas, nu, jos nėra iš tikrųjų tokios labai didelės, bet akcijos tikslas, manom, kad yra kur kas svarbesnis negu ta smulkutė materialinė mūsų finansavimo išraiška, kurią mes skiriam šitai akcijai. Malonu jūs matyti akcijai, kuri vyksta šiandien Šiauliuose, kad žmonės šiek tiek auklėtus, ar kaip tai pavadinti, nežinau. Bet man atrodo, kad ne visai auklėjimi esmė, o esmė yra mūsų mentalitete ir tai, ką mes matom, kaip mes gyvenam ir ką mes išgyvenam. Sakykime, šiandien vyksta akcija ir kad žmonės kuo mažiau, reiškia, tu nu, tiesiog valytų paskui savo šunis. Mes šiandien nelabai daug kalbėjom apie antsnukis, apie kitus dalykus, bet jūs vis dėlto kaip šunų augintoje ir jau senai esate šunų augintoje, su kokiom problemom jūs susidurėt, kad jums būtų patogiau gyventi ir kad žmonės jūs žiūrėtų daug maloniau aplinkiniai, kokie santykiai su kaimynais? Na, nežinau, aš gyvenu daugiau miesto pakrašty ir vedžioju šunį erdvėme Salduvės parke. Ten tokių didelio tokių susidūrimų su žmonėm nėra, bet jeigu tenka būti miesto centre ir ten jau žinoma daugiau žmonių, daugiau interesai susikerta, jau ir negalima šuns palaido vedžioti, todėl kad gali kas nors išgąsdinti arba ir kitas su savo šuniuku nenori būti apstotas. Aišku, ta, kur atsiduri priklausomai, kuria miesto taške atitinkamai yra ir elgesio taisyklės, kartu ir su tuo teršimu. Aišku, labai svarbu yra, jeigu jau niekur turi nuo šaliai, negali pasirinkti pasivaikščioti, reikia susivalyti aplinką taip, kaip ir namus, kad valom. Bet, sakykime, aš manau, kad jūs elgiatės pagal taisyklės ir tiesiog surenkat viską tai, ar parke vežiotumėt, ar mieste šunį savo. Bet vis dėlto, su kokiam problemom tenka susidurti, kur dedat visus tuos dalykus, ką susirenkat iš pasavo šuns? Į kišenę, iki pilmo kokio nors šiukšlių dėžės arba konteinerio. Bet ar jums netrodo, kad reikėtų vis dėlto turėti kažkokias tai atskiras dėžės, kur būtų specialiai šunims tuos ekskrementus rinktas? Vis dėlto pakankamai daug mes turim tų augintinių ir, kaip sakyti, neturėtų galbūt iš tikrųjų netgi pagal visas veterinarinės normas tie ekskrementai neturėtų pakliūti bendrą naudojimą kažkur tai ten tuos, sakykime, savartinus ar dar kažkur tai šiukšlių dėžėse jie neturėtų būti. Mano tokia nuomonė, aš žinau, kaip jūs, vat, kaip šunų sena augintoja, mastot. Nu, tiesiog. Tiesiog kitų, kol nėra iš ko rinktis, sukamės taip, kaip yra. Aišku, kiekvienas toks specialus, koks tai konteineris ar kas, tai
jeigu jis tik būtų, tai... Žmonės dažnai, aš kiek pats ir šunį vedžioju, ir visa kita, tiesiog susidurim su tokia situacija, kad jeigu pamato, kad tiesiog surinki savo šuns, išmatas, visa kita, žmonės kažkaip keistai pasižiūri ten, kaip jums tenka susidurti su kuo, kai jūs tiek tai darot ir kokia reakcija būna tų žmonių, kurie netgi šunų nevedžiojo, tiesiog aplink jūs vaikšta ir stebi visus tos dalykus. Kad kažkaip, ne, aš daugiau pastebiu pati, kaip žmonės renka ir netgi mes, kur susitinkam daugiau šunų būrys ir ten sportuojam ir jeigu atsitinka tokia bėda, šuniukas padaro labai natūraliai, visi su tuo įsitraukia maišiuką, visada jį turi, susirenka, patys bėgiojam. Tai jūs vis dėl to pastebit, kad kažkaip, ta tendencija... Aš susiduriu daugiau su kultūra, gal man tenka bendrauti su būtent su ta kategorija, kurie patys šunys dresuoja ir kurie turi tokį, jau jeigu jau žmogus įmasi dresuoti, auklyti savo šunį, aš skaitau, kad jisai yra kultūringas žmogus ir atitinkamai ir elgesys jo toks būna, kad jisai tada jau rūpinasi viskuo ir savo šuns elgesį ir savo, ir tai, ką šuo paliko. Na kągi, linkiu jums sėkmės, aš manau, kad mes gal susimatysim ir varžybose, ir dar kažkur tai mieste. Noriu palinkėti jūsų šunelį geros kloties. Matot, mėly žiūrovai, šuo labai išauklėtas, tai pirmoji eiliai. Manau, kad tiek jisai, tiek jo kakučiai randasi vietą ir neturėtų kelti didelių kažkokių tai sunkumų. Mato šunį, bet iš tikrųjų jisai tikrai prieišu šuo. Labai jums patarčiau, kas norite įsigyti šunį, rinktis būtent vokiečio aviganį, tai yra veislė, kuri artimiausiai mums yra. Tai kągi, visą gerą, ačiū jums. Ačiū. Jūs žinot, kokia čia akcija, jūs už ar prieš? Už, tik tai už. Kurgi prie namų daugiausiai mažą šuniuką vedžiojom, tai būtina susirinkti. Tikrai. O jūs šiandien susirinkot? Aš visada, va, maišelis mano jau paruošt, visada rankoj. Maišelis, laikraštis įdėt. Ir visą laiką taip darau. Ir kitus raginu, bet žinot, sako, pinigus mokam, tai ką mes turim rinkti. Nesuprant žmonės, kad moka, tai aš nežinau kam. Aikštelė gal yra? Nu, aikštelė yra įrengta, bet ne visiems patogu jinai toli, ypač jeigu rytą anksti kelies, 5 valandą ateiti į aikštelę. Taip ir namų vedžioji. Nu. Ir tokia išeiti susirinkti pati geriausia, ar ne? Taip, taip, aš tai skaitau pati geriausia. Vasarą, į pavasarį ypač nemalonu, kada sniegas nutirpsta, o ten visur būna, žinot. Vaikai nori palakstyti ir visur labai nešvaru, net pačiam nemalonu dideliam, tai ką kalbėti apie vaikus. Bet kiti sako, ai, va, čia dabar iš jų lauką rankas išsitepsiu, ar įmanom išsitepti rankas viską teisingai darant? Ne, yra maišelis, yra popierius įklotas į maišelį ir gražiausiai paimi ir niekad ten neįsitepi, nei tos kvapo yra niek. O metat kur? Metu, nu, sakysiu, į konteinerį, nes tikrai nėra prie namų kur nors tokios specialios dėžės. Pirmiausia, tokia mintis mums kilo dėl to, kad iš tiesų problema yra labai opi ir ji negimė tiesiog va dabar taip steigi. Tiesiog mes ten irgi galvojame apie tai, kad galbūt reikėtų padaryti kažkokią tokią akciją būtent Šiaulių mieste, nes kadangi mes šiauliečiai ir kadangi esame didžioji dalis gyvenančių būtent šitam rajone miesto. Ir šitas parkas konkrečiai, kurį mes pasirinkom būtent akcijos vietai, tai yra labai simboliškas, nes čia iš tiesų yra labai daug gyventojų turinčių šunis ir būtent čia vedžiojančių. Tai labai didelė problema yra tai, kad praktiškai didžioji dalis žmonių tiesiog nesusirenka tai, ką palieka jų augintiniai po pasivaikščiojimo. Ir ypatingai tai matosi pavasarį. Tai va, tai dėl to mes šią akciją sugalvojom būtent dabar, nes tiesiog nesinori sulaukti dar vieną labai nešvaraus pavasario. O tai visada noriu įsiklausti organizatorių, vis tiek turit gyvūną, o patys ar susirenkat visą tą turtą? Iš tiesų, tokios akcijos labai skatina susimastyti ir iš tiesų tenka pripažinti, kad ne visada pavyksta, nes kartais tiesiog išeina ir, nėra maišelio ar dar kažko, bet šiaip stengiamės. Iš tikrųjų, mieste vedžiojant, bent jau aš pati turiu gintinį ir aš stengiuosi, kad iš tikrųjų susirinkti, kad nepalikti.
šiauliečiai vis dėlto domisi šunim, vaikšto su jais, vat, ir senyva močiutė išeina pailsėti, pasiemu savo balonę ar kokią tai mažą šunelį, dideliam aptvarė, nėra aplinkų šunų, jie ramiai savo sėdi, kvepoja oru ir svarbiausia, kad laikosi taisyklių. Sveiki. Sveiki. Norėčiau jūs pakalbinti, kadangi jūs esat šeimininkas šuns, kuris yra priskirtas, kaip sakyti, agresyvių veislių šunim. Matau, reiškia, kad turit ir antsnukį. Čia daugumą šunų mačiau be antsnukį vedžiuoti. Gal žmonėm iš tikrųjų ir ne visada reikia to antsnukio, jeigu jisai pats atsakingas už savo šuns, reiškia, psichiką, už jo elgesį. Ir manau, jūs puikiai žinot, kad jeigu kas nors atsitiktų, kokią atsakomybę turėtumėte nešti už tai, ką ta šuo jūsų padaro. Nu taip jau, reikėtų atsakyti pilnai turbūt. Dabar sakykit, jūs kaip šunų augintojas ir būtent tos veislės augintojas, su kokiom problemom susidurėt, kada, reiškia, jūsų šunelis kažką padaro laukė ir jūs vis dėlto turit laikytis taisyklių, ne vien tik antsnukį nešiot, bet ir kitus dalykus, reiškia, darot, tai vis dėlto gal galit pasakyti ir tiesiog savo mintis išreikšti ir tiesiog gal kokių patarimų turėtume šunų augintojams. Nu tai šiaip su jo problemų labai daug nėra, tik tiek reikia antsnukį užsidėti, jeigu jau kur paleidė, kokiai platesnė vietoj, kad žmonių nebūtų, kad kitų šunų ne šiaip nelabai mėgsta, patinų tenai. Aišku, ką padaro, reikia surinkti, nes kaip atsimini, nesmagu turbūt būna. Ne, tai taip. O sakykime, kur visą tai dedat? Vis dėlto šiandien tokia akcija, žmonės stengiasi, žmonėms tokie, kurie nelaiko šunų, įrodyt, kad reiškia, nu, jie ne visai mėgsta toleruotos dalykus, nemėgsta tų ir šunų, ir tų šunų augintojų, ir konfliktai, kad nekiltų, reiškia, vis dėlto kaip turėtų viskas būt, kad žmonės iš tikrųjų draugiškai gyventų? Nu, šiaip tą, ką padaro, šiaip turėtų būti gal specialias šiukšliadėžės prie tų, nes šiaip į bendrą nelabai gali mesti, man atrodo. Nu, man irgi taip atrodo, bet dėja, bet mes jau kalbėjom, nėra. Kad vis dėlto turėtų kažkas tai tuo pasirūpinti, iš tikrųjų, kad jo. Vis dėlto būtų kur juos išmesti. Bet šiaip dėdė į konteinerį paprastą. Tai vat, būtent taip ir yra, viskas vyksta. Su kokiom problemom jūs susidurėt, reiškia... Ir, pavyzdžiui, vat, antsnukis. Kaip šunį reikia pripratinti prie antsnukio? Daugelis mūsų žiūrovų klausia, kad ta šuo visai kitaip jaučiasi. Dėl to jūsų šuo, matau, su antsnukiu visai jis normaliai jaučiasi ir pas jį nėra didelių problemų. Nepatinka šiaip jam tas antsnukis. Nepatinka. Jo, bet nuo mažens pratinau ir... Aišku. Ir pripratinau. Na kągi, linkiu jums sėkmės. O jums, mėly žiūrovai, linkiu dalyvauti akcijose, atrakcijose, auginti gyvūnus, mylėti gamtą, neteršti ir būkim sveiki. Viso gero.